Būkite pasveikinti iš Šiaulių arenos, kur už kelių akimirkų startuos BetSafe LKL pirmenybių susitikimas tarp Šiaulių 7bet ir Kėdainių Nevėžio OptiBet krepšinio klubų. Ir šiandien jie pasiryžę dominuoti. Varnas iš toli, Varnas gal žaidžia. 7bet yra rečiausiai prasižengianti komanda lygoje. Geras prasiveržimas, puikus blokas, bet Zyla antroji. Atžengęs į kairę, atakuoja ir tą daro tiksliai. Elmaras geras perdavimas ir Giedrius Staliulis. Varžovus mesti iš toli, kaip toli atsitraukė Savetskis, dualą nebemeta. Murauskas pataiko, nors kaip sakiau. Reikia mesti, persilos ranką. Kokia bomba! Elmaras kaip suranda pes pradicę, labai aukštai pataikęs 103, žaisdamas Šiauliuose. Oho, dabar jisai klysta atlikdamas perdavimą. Dar viena galimybė Plintauskui ir pagaliau pramušo Kėdainių Nevėžis. Noro daugiau pastangų, daugiau darbo, oi, vėl perdavimas. Ir Varnas, netgi su Varnu, kuris tritaškių metimas netaiklus. Ir vėl Aizėja Armudas tuo tolimu perdavimu inicijuoja. Stadijoje, kaip atrasti tos motyvacijos, kaip save, galbūt štai tokiais skrydžiais. Ne, tada. Gražiai išmestas metimui Marius Valinskis ir ten liko vienas, o ne čia nepavyksta pulti. Dar kartą. Kuriuose Antano Sireikos auklėtiniai veikiausiai taip pat perkops 90 taškų ribą. Koks Elmaro perkops svečiam. Merinas duola, gražiai susitvarko su spaudimu, suranda Abramo Canką, pirmieji Abramo Cankam mesti tuos tolimus metimus. Opa! Savetskio perpsti ir kaip išmano atakai besibaigiant. Pagalėjo kamalio Danieliui Baslykui, kuris buvo apylaisvės ir greita kontrataka, kurios maigalyje. O čia net nereikėjo šokti Amarui Sylai. Ir dar du Pauliaus Murausko taškai. Galiausiai atsidūrė Kėdainiuose Giedrius Staliulis. Ideali panašumas kovoje palautomis. Taip ir kalbant apie rungtynių rezultatą. Donatas Savetskis karjeros kažkur į kitą ekipą nuskins tą vietą. Donatas Savetskis iki galo. Pratiksai ir nebespėja išmesti kamuolio serbas. Tad 91-77 ir yra galutinis